жюри вообще те жюри какие-то. Аж висаем много раз. Ай, подел, что стандарт, не? Че подета. Подета с тас маистас, стоящий. А кто стан, там какая-то пицца и... Ну, галит, ну, айт и... Мотал, аж мотал еще. Пицца и фанта. Pica, limonadas, nefanta, kitoks. Aha, nu, nesvarbu. Padas. Tai čia nuo Gabrieliaus. Nuo Gabrieliaus. Tai Gabrielius rūpintojėlis. Ne, po 12.10, po to jau aš įėjau, nes man leido pasinaudoti vandenį, kai geriu prokuratūrą į tualetą. Einu ir sutikau viršininką prokurorų Betingių, Laucių prokurorą. Na ir aš jam sakau, nu kada jūs baigsit, pasisveikinau ir kada baigsit šitos cirkus. Na ir kada bus šitie politizuoti kaltinimai nutraukti, aš konstituciją ginu. Tai sako, ar vakar nebuvo pas jūs atėjęs generalinis prokuroris pavaduotojas, sakau, buvo, bet šitą aš jums jam nepasakiau, ką noriu jums pasakyti. Sakau, jūs paimkit, tai sako, čia panus skyriaus Betingis. Ir sakau, paimkite, perskaitykit, kas ten tuose ikiteisminėse parašyta, nesąmonių prirašyta, už ką kaltinimai. Aš jam paaiškinau ir pasakiau, kad net ekspertizės nėra, kad birželio 14 Seimo opozicija, žmogaus teisų komiteto nariai, Bakas ir Kepenis iškovojo, kad mane paleistų iš tų buvusių KGB kalėjimų tenoj, taip, nes... Pats prokuroras Betingis skyri mėnesiui ir neaišku, ar nebūtų išvežę į Rūkiškį, nes jie mato, kad galbūt nuteisti už konstitucijos gynimą kalėjimo ar kažkaip, lyg ir nelogiška, ar ne, papiktinti visuomenę. Tai galvoja, gal padarys nepakaltinamą, bet kadangi Seimo nariai išgelbėjo ir... Pagal įstatymą tą pačią dieną, 14 išleido ir 14 turėjo būti išvadus pateiktas prokurorui. Tai birželio 14, o dabar jau 9 rugpjūčio. Ketvirta. Ketvirta. Ir dar nėra. Viskas tempiama. Tai ta prasme, tos psichiatrinės išvadų nėra? Nėra, aš jam pasakiau šitam Lauciui, kad aš nežinau, nėra jų. Nesurašo, o aš vienu žodžiu, jeigu ten bus nesąmonės parašytus, aš tada samdysiu teismo nepriklausomą ekspertizę psichiatrijos. Sakau, dabar aš nieko negaliu, mano konstitucinės teisės ir laisvės suvaržytus, niekur negaliu dalyvauti, va tik viena. Prie Seimų, prie prezidentūros, dabar bus labai graži akcija, kiek girdėjau, rugpjūčio 10 paminėjimas, negaliu dalyvauti, aš pati organizavau tą gražų mitingą taikų, didžiulį, iki 30 tūkstančių žmonių, labai įspūdinga, visi buvo labai laimingi, patenkinti žmonės, tik neatėjo opozicija, niekur negaliu dalyvauti, man konstitucinis teisės varžumus, išvažiuoti negaliu, uždėti rašytinį pasižadėjimą, o iki teisminis tyrimas vilkinamas. Tai jeigu nėra už ką teisti, tai nutraukite ir nevaržykite. Taigi, tai tariant, jūs šitą bado akciją reikalaujot nutraukti visą šitą persekiojimą, tarkim, ar ne? Taip, nes mano ir parašyta, kad ir dar jisai paklausiau, kodėl jūs žinot konservatoriai, dėl to, kad konservatoriai puoli Gabrieliaus Landsbergio patarėjas puoli muštis, šūkauti, triukšmą kelti spalio 16 dienos. Taip, aš atsimenu, taip. Kudirkus, jį išvedė policija, jį išvedė tą jaunuolį ir paskui nuėjo porą vaikinų, vyrukų dalyvavusių, sakus, klaidusi dokumentais, Gabrielio Landsbergio patarėjas užsienio reikalų ministerijoje dirba. Taip ir paleido jį, tai aš sakau, jie ir parašė tuos pareiškimus, jie įsikūrė ir 32 metai, kaip konservatoriai, jiems nepalankių žmonės, sudina į kalėjimus, sakau, kaip pedofilijos byloj 14 nužudytų, sakau, mane nutildys, nebent nužudys, o sakau, tikrai dabar, sakau, aš netylėsiu.